Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį Lietuvoje bus debesuota su pragiedruliais. Daugelyje rajonų lietus, kai kur galima perkūnija. Pūs gūsingas vėjas, termometrai rodys 0,5 laipsnius šilumos. Sekmadienį bus debesuota su pragiedruliais, daug kur palis, gausiausiai pietų Lietuvoje. Vėjas vakarų pietvakarių 8-13, kai kur gūsiai iki 15 metrų per sekundę. Oras sušils iki 5-10 laipsnių. Lietus žadamas ir kitos savaitės pradžioje. Pirmadienį ir antradienį oras šils iki 7-12 laipsnių, o trečiadienį nušvis saulė. Termometrų stulpeliai kils iki plus 16. Bet antroje savaitės pusėje staigiai atvės. Penktadienio dieną oras te sušils iki 1-6 laipsnių. Šiaurinėje šalies pusėje gali iškristi šlapdriba.